Pataginkit žmogų, kuris skundžiasi, kad per karantiną svorio nėra, kuris negali daryti deadliftą, kuris negali štangas kilnoti. Gal tai jam duos kažkokių tai idėjų, kaip galima namų sąlygom, gal ir makabriškais metodais, bet įmanoma pasportuoti ir sukurti tą intensyvumą. Čia va, tokie va blynai savos gamybos. Tiesiog paprasta padanga, šitą padangą svėriau 7 kg sveria. Plytas po 5 kg, tai kiek čia jau 15 kg susidarė, įsivaizduojat, visai nemažai. Dar čia nais 7. Tada, bet vienas dalykas, kaip keli šitą štangą, tai štanga užsikabina tik čia nais, tai jau gaunasi, nu, per aukštai. Tai kad būtų gilesnė amplitudė, padėjau štai šitą va plytą, kuri leis man, kaip sakyti, štangą nuleisti kiek žemiau ir labiau apkrauti raumenis. Tai va, dabar biški pakilnojama. Parodysiu, kaip veikia hebra. Parodysiu, kaip veikia. O, sveiki. Sveiki, bre. Ar gerai jums ten matos? Tuoj, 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 tuoj. Taip, kiek čia kilogramų? Tuoj atnešiu lempą, kad jums geriau matytis. Čia yra. Čia šita pati štanga yra 50 kilogramų. Pati šitą štangą, kurią įsigijau iš treniruoklį pigiau. Bet laiko bėgant tiesiog sustiprėjau. Tai o čia originalus būdas su padangom.
kaip pakelti workoutą į aukštesnį lygį. Žymiai sunkiau yra. Tai jo, tada plytas po 5 kg, tai gaunas 15. Padanga kažkur 7. Nu, rezumė, 95 kg gaunas. Tai va. O kokių? O kokių jūs turit pasiteisinimų? Kodėl negalit vieną ar kitą daryti? Ar vartoju papildus? Nevartoju. Valgau bulves. Valgau grikius, ryžius. Vištienos kokios, kiaušiniai, daržovės. Jokių avokadų, jokių vynogių. Neturiu aš tiek pinigų įpirkti tokiam maistui. Tai labai paprastai, bet efektyviai. Labai paprastai, bet labai efektyviai. Be valios nebus galios. Niekados nepasiduokit. Viskas čia nais. Nice.